Šitie apelsinai 99 centai. Mandarinai su lapukais €29. Ten nudisų daugiau. FKK. Tai nudisams skirtas kempingas. Bakardai 13,6. Šiandien norisi pravažiuoti pro Prancūziją, kadangi link Ispanijos, tai tipo nesaugu nakvoti. Ir vagių daug, ir gaujos apvaginėja. Va, kokie gražūs, kaip nuimti. Jie va visi spaudo, čia atsistovai. Čia irgi viena pijokė vaikšto per skyrių. Ketvirčiai kainuoja 4,60, bet vištiena tokia geltona. Čia kilogramas šitų kepinių po 12-13 eurų. Grietinės kaina €89. Alkohol 95 spiritas. Spiritas litras 19 eurų. Bet baisiai atrodo. Nu ką tau gerai atrodo, o pažiūrėk viršuje irgi, su ananasu. Sultys. €20, €30, €50. Paprika labai graži, €2,99. Man atrodo, jinai gailisi, kad pirko parduotuviai. Zanaorija. Mūsų atostogos prasidėjo. Vakar vakarė susiruošėm, susidėjom daiktus, dviračius užkabinom, šiaip ne taip. Išvažiavom naktį, tai nieko nepafilmavau. Pravažiavęs gal 10-15 km. Nemokama kemperių stovėjimo aikštelė, čia 4 vietos. Vakar atvažiavom, 3 buvo užimtos, 1 laisva. O šiandien ryte visi išvažiuoja. Tai likomės tik vieni. Čia labai patogu sustoti per visą Prancūziją, tai praktiškai greitkeliais minsim į Ispaniją, pro Lyoną, tai šiuo keliu mes nedažnai važiuodavom, tai sustosim, pavalgysim, kavos išgersim. Čia privalumas didelis, kad yra parduotuvė. Nu, šiandien prieš šventes, tai labai daug žmonių privažiavusi iš pačio ryto, nežinau, galbūt šeštadieniais visada taip. Nu, sekmadienį irgi, kaip ir Vokietijoje, niekas nedirba. Esu dar maisto parduotuvę apsipirkt. Ten pasižiūrėsiu šiek tiek kainų. Einu į centrą apsipirkti prieš kelionį į Ispaniją. Pasipuošiu naujiem metam. Ketvirčiai kainuoja 4,60, bet vištiena tokia geltona. Čia kilogramas šitų kepinių po 12-13 eurų. Grietinės kaina €89. Kavą galima ir taip nusipilti. Kila 16 eurų. Kava kainuoja, pupelių kava 10,35, tai čia jų vietinių parduotuvės. 10 čia už kilogramą. O Prancūzijai kava daug maž vardinu, kokios kainos. Nuo 10 iki 20 eurų. Nu jo pabrangus, anksčiau 2 kartus pigesnė būdavo.
Šiandien norisi pravažiuoti pro Prancūziją, kadangi link Ispanijos, tai tipo nesaugu nakvoti, ir vagių daug, ir gaujos apvaginėja. Tai iš tikrųjų sustojom prie Vokietijos sienos netoli. Tai čia permiegojame ir keliaujam toliau. Važiuojam į mokamą kelią. Man reikia važiuoti Telepage. Pas mus yra čia Tip and Go. Tai iš tikrųjų turėtum pravažiuoti čia. Pyptelėjo, praleidžia. Čia nuo Miliūzo, Mülhauzo 3,10 € iki čia pavažiavam kokį 50-60 kilometrų. Ten buvo, o krovininiam 10-30. Tai čia krovininiam virš 3,5 tonos. Mūsų kemperis iki 3,5 tonos, mūsų, man atrodo, eina kaip 3,10 €. Taip, Page, man reikia žiūrėti, kur fūra važiuojam. Mokami keliai. Jis pro raudoną pravažiavo. Ne, jau jam buvo žalia ir jis pradėjo judėti, čia mum raudono, o mum žalia. Aha. Aišku. Kaip patogu, aš negaliu atsidžiaugti. Labai patogu pravažiuoti. Vieną kartą atsiskaityti negalėjom niekai. Tai pinigų nepaėmė. Turėjom 50 €, kišom 50 €. Ne, tipo smulkesniais. Nors mums reikėjo sumokėti 60-70 €. Tai, kad daugiau tokių nesąmonių nebūtų, tai įsigijom elektroninę apmokėjimo kortelę, kuri prie lango kabo. Tai kortelė tokia kaip dėžutė. Patogu. Kol kas tokių problemų su ja nebuvo. Baigėsi jo kelias traukinio. Čia Peugeot ženkliukas gal liūtas. Aha, toks liūtas. Ojoj, koks didelis. Tunelis. Aha. Tikrai priraitytas tokis. Sustojom už Liono, užvažiavom. Sustojom pasilsėti, kavos išgerti, pasivaikščioti. Kuro kaina dizelis kainavo 1,80 €. Tai šiaip nemokamuose keliuose buvo ir 1,60 € buvo pigesnis. Tai įsipylėm tą, ką radom. Šiek tiek pasivaikščioti. Nes po darbų, tai ir neilgą atstumą pravažiuoja, jaučiasi nuovargis. Tai šiek tiek pasivaikščioti reikia. Temperatūra 12 laipsnių, dabar gruodžio 20. Iš Vokietijos išvažiavom, nebuvo sniego. Čia tuo labiau. Tai biškį prasivaikščiosim, pasilsėsim, biškį užkasim, važiuosim toliau. Elektros krovimų stotelių. Kiekvienoje kolonėlėje yra praktiškai elektros krovimų stotelių. 150 kW, 300 kW. Rytinė kava. Važiavom tik į Ispaniją, įvažiavom. Vakare dar nulėkėm, tiksliau ne vakare, net naktį dirbai iki 11 val. 10 val. Nulėkiau, dar nusipirkom ir dešros biškį, ir sūrio, ir vyno šiek tiek pasidėjom vakare. Tai šiandien ryte atsidaro 8 val. Tai iki tol, išgersim kavos, pasidarysim, pasimėgausim rytinę kavą. Visą naktį lyjo. Ir lyja iki šiol. Atrodo, ne į Ispaniją atvažiavom, o į Norvegiją.
rytas sekmadienio, pirma diena Ispanijoje, pirmas rytas Ispanijoje. Čia tokia didelė prie Jonquera, prancūziškai Jonquera stotelė, kemperių stotelė. Dieną jinai yra saugoma, vaikšto apsauginiai, žiūro, kad nevoktų, nes šitoj teritorijoje iki Barcelonos tai tipo vagys labai siaučia. Vagys apiplėšinėja. Tai būtent šitoj aikšteliai tai yra saugoma. Naktį ne. Vieni vartai būna uždaryti, pilnumoj. Ir praktiškai aš žiūriu, visur čia kameros yra. Tai einam dabar, nusipirksim. Čia šiek tiek brangiau nei pačioj gilumoje Ispanijoje. Tai kažką nusipirksim ir važiuosim toliau. Šiandien sekmadienis, tai greičiausiai niekas nedirba, nors netikras tuo. Bet čia dirba ir sekmadienį, dar iki 11 valandų vakar. Tai iš ryto dabar 8 valandos atsidaro. Tai kol prancūzai neužvažiavo, nes būna pilna dideliais autobusais, čia atvažiuoja apsipirkinėti būtent šičia. Tai kol dar žmonių nėra, iš ryto atsikėlė, akis praskrapštė, varom, apsipirksim ir keliausim toliau į pietus. Lijo visą naktį. Lijo visą naktį, pasižiūrėjau debesys, kaip nuo vakar visą laiką kraštas debesų laikėsi ir jisai niekur nenusisuko. Sukasi aplinkui ir lyja. Šiek tiek žemiau, iki 50 km, gal šiek tiek daugiau, tai kaip ir lietaus nėra. Pajūry lietaus nėra. O šičia net upelis, kur praktiškai vos vandens matydavos, dabar šniokščia kaip didžiausia upė. Tai čia mes, aišku, Pirėnų kalnyne, bet lyja dar iki šiol. Žmonių nėra, autobusų nėra, prancūzų nėra. Einam, parodysiu kokią parduotuvėlį. Čia galima pro pirmą aukštą, tiksliau pro apačią praeit, galima iš karto į viršų. Vynai. Čia va kainos. Pasižiūrim. Žiūrėk, Moskatel. Moskatel tai saldus vynas 3,90. Nes į vynus daugiau orientuoti. Saldžius. Rašo likeriniai. Toks vynas 5,10 litras. 4,30. Nu 5 eurų. Moskatel tai yra saldus vynai. Mes nusipirkdavom bačkutės, tai vieną tokią paėmiau, 19,36, 5 litrai. Man patiko paskutinį kartą visai netoks saldus. Puerto Rey, bet jo kaina 13 eurų. Visai nebrangus. Kitas Puerto Rey yra 14 eurų. Baltas. Už 5 litrus. Malaga, kiek atsimenu, anksčiau kainuodavo 6 eurai, net Vokietijoje pigesnis. Čia gal kitokia Malaga. 8 eurai. Kainas, matot. Bacardi 13,6. Negrita, nežinau, kas šiandien. Bacardi tai girdėta. Čia irgi viena pijokė vaikšto per skyrių. Šiek tiek parodysiu kainas, aš supratimo neturiu. Aš daugiau į vienus saldžius, į likerinius, tai nieko pasakyti negaliu apie stipriuosius gėrimus. O čia dar su kažkokiais tai ananasais viduje. Kaip jisai cypia, kaip jis nenori iš ryto dirbti. Atėjom į senėjų, galvojom, kad reikės tempti, o čia magnetas pritraukia. Tu nepastumti netgi. No. Muzika groja, žmonių nėra, ramu. Tokia ispaniška. Tralalala. Čia dar viršuje alkoholis pardavinėjama. Pradėjęs nuo pačios gerti iki viršaus jau nedavažiuoju. Iš pačio ryto reikia čia atvažiuoti, žmonių nėra, galima viską apvaikščioti, nes šiaip tai būna labai daug žmonių čianais. Alkohol 95 spiritas. Spiritas litras 19 eurų.
atsiskėdėjai ir už 19 litrų tau gavosi 2-3 buteliai. A, čia litras. Dešiniai sangrija, po kairiai stipresnis gėrimas apie 40 laipsnių. Kukaračia tai čia apie tarakonus, ne? Su ananasais, man atrodo, ar ne? Ten aš mačiau vienas su ananasais buvo. Su mango. Ai, čia su mango. Mango pusjom. O kas čia yra? Ir gėrimas. Tas kaip pijokai, Romas, net nežinau, rum. kas čia. Romas tai čia labai stipru. Žiūrėk, tos sėklos visos. Bet baisiai atrodo. Nu ką tau gerai atrodo. O pažiūrėk viršuje irgi. Su ananasu. Bet kaina tai gerulė, 23 eurai. Sultys. Euras 20, euras 30, euras 50. Tokios, kokios sultys. Irgi maišyta, euras 35, apelsinai, ananasai, vien tik ananasai, euras 45, litras, euras 35, euras 25. Tikrai nebrango. O sulčių jisai nebrango. Obuolių euras 10. Paprika kilogramas 4,73 eurai. Bet jau labai graži. Tikrai visokios. Šviežia. Dabar važiuosim iki pirmo kempingo, kažkur 300-400 km. Tai jau kempingą apsižiūrėsim, ko trūksta, dasipirksim, davažiuosim su dviračiu iki Merkadonos. Eurai 25 už litrą. Taip, šito aliejaus 12,60 2 litrą. Čia va, taip parduotuvė atrodo Escudero, 12 laipsnių temperatūra. Įeinu aš į vidų, pasižiūrėsim. Anksčiau būdavo problema vyno pilstomo nusipilti, tai dabar galima jau ir rasti, netgi žinau kur, iš bačkų. Ir ganėtinai nebrangiai. Tuo pasakysiu kainas. 4 eurai, 3 eurai. Taip, apsipirkom šiai parduotuviai. Šiek tiek užvalgyti. Labai specifinis skanus maistas. Ta prasme, ir kumpiai, ir dešros, ir chemija labai nebrangi. Kvepalai. Tai kvepalų nusipirksim grįždami. Visada į priekį važiuojam, čia sustojam, niekad nepraleidžiam. Ir atgal važiuojam, ko nedasipirkom, dasipirkam šičia. Čia nais nuo parduotuvės kemperių stovėjimo vieta metrų gal 200. Nu, labai patogu. Dabar važiuosim, kurą nusipilsim, turiu programėlę, pasižiūrėjau. Kur kainos pigesnės, pavyzdžiui, gruodžio 21, ko gero šiandien gruodžio 21, kuro kainos pasižiūrėjau, jeigu automatinė kuro kalonėlė, euras 39, ko gero, taip, jeigu neklystu, o jau brangesnė euras 53, čia visai greta. Tai tokios kainos Ispanijoje, tik įvažiavus iš Prancūzijos į Ispaniją. Tai Vokietijoje kokiais 40 centų, 50 centų brangiau. Prancūzijoje panašiai kaip Vokietijoje kainos. Daugmaž svyruoja. Ispanijoje pigiau. O giliau įvažiavus irgi bus panašios kainos. Labai didelio skirtumo nebus. O čia kemperių stovėjimo vieta. Sustojam, šiandien 20 minučių, tai pastovėti galima. Kemperiam ko gero negalima. Eini į turgelį, nes tą turgelį surasti ne taip paprasta. Iš tikrųjų. Į savaitę vieną kartą būna kaimeliuose, miesteliuose. Patikrinau, ar viską užrakinau, nes
šitoj daly tai vagių daug. Tai greitai bėgam į turgelį, pasižiūrėsim, ką ten mes pamatysim, ką mes ten rasim, ką nusipirksim. Vaisiai būna. Vaisiai būna, kainos būna mažesnės, skanūs vaisiai. Ką jie čia pardavinėja? Bulvės. Bulvių kaina 84 centai už kilogramą. Riešutai 2,50 graikiški. Morkos 99 centai. Paprika labai graži 2,99. Man atrodo, jinai gailisi, kad pirko parduotuviai. Ypač didelė. Aguročiai, pomidorai 2,50, 2,90, va yra pomidorų euras 70 kilogramas. Paprikos. Tai gražią papriką radai, ne? Paprika euras 69. Tai graži. Zanaorija. Kokie gražūs apelsinai su lapukais. Euras 39. Šitie apelsinai 99 centai. Mandarinai su lapukais euras 29. Parduotuvėje visai kitos kainos. Kriaušės euras 69. Obuoliai euras 49. Mandarinus kaip atvežė. Kokį bardaką padarė. Ispanai. Jie ko gero taip ir paliks, gal šiek tiek apsitvarkės. Bet mandarinai, apelsinai. Mango labai gražus. Euras 99. Iški paėmus 4 bent jau. Va kokie gražus, kaip neimti. Jie va visi spaudo. Čia atsistovi. Čia štuka. Čia drakonų vaisius, nežinau. Gal kilogramą. Gal reikia paimti vieną paragauti šventėm. Nu, paimk. Kokios Labai supras. jau gražus. Drakonas. Persimonai. Euras 50. Granatos euras 30. Bananai euras 50. Kiviai 2,99. Vynuogės 2,99. Ananasai euras. Melionai euras 50. Kilogramas. Gal ir kilogramą. Užtek šitų vaisių, mes dar tik į Ispaniją važiavom. O visko nori makis. Vynuogės gražios, bananai, nu, visi vaisiai nuostabus. Čia kitai pusė gėlėm prekiauja. Kaip prekiauna, čia kai išmuša, čia kai žemės meta. Tai mango pirkom, drakonų vaisių ir mandarinas. Mandarinų jo. Supirkom pilną maišelį. Šiaip atėjom tik tais kelių vaisių, pasirodo. Nusipirkom, nežinau kiek čia kokių. 10 kilų. Nu ką reikia greitai skubėti prie mašinos, kol nenubaudavo. Tokie, kaip prekiauja. Turgus čia būna tik tai sekmadienį. Tai perkamumas ganėtinai didelis. Staigiai išperka. O kaip smirda. Vaisiais tai labai specialiai. Ir saulutė išlindo. Aha, nu va, matai. Tai todėl, kad aš patenkinta, taip saulutė išlindo. Kuro kalnėlį atvažiavom. Kaina euras 46. Euras 46. Tai pirmiausia, eini prie kasų, iš karto neduoda pilt, nes ko gero daug vagysčių. Pasakai, jie per kameras pasižiūro, kad kemperis, jie tada įjungia aparatą, prisipilė ir tada susimokė.
Tai Prancūzijai panašiai veikia ir Ispanijoje. Gero, daug vagysčių. Važiavau, kažką stipriai užkabinau, reikia pasižiūrėti, ar aš ko nors nenuplėšiau. Nežinau, kažką kabinau, nematau, ką kabinau. Iš tikrųjų, apeisiu biškį aplinkui, pažiūrėsiu. Šiaip dažniausiai laiptelį kabinu. Vis ar laiptelis atsidaro. Ko gero laiptelį. Vargšas laiptelis kenčia visada, nes sunkiai atsidaro. Gerai. Važiuojam toliau, įtikim. Apsipirkom, pernakvojom. Kuro įsipylėm. Vėliau važiuojam. Praktiškai visą naktį lijo. O dabar pravažiavom 20 km ir debesų jau ir nelabai matyti. Lietaus debesų turiu omeny. To ir norėjom. 12 laipsnių šilumos, nešalta. Dar vis kelionė. Dar to tokio poilsio nesijaučia. Tiltas Vedukas koks įdomus. Navigavom vieną 400 km, bet važiuodami pagalvojom, gal važiuojam ten, kur žinom. Yra visai neblogas kempingas, prie pat jūros. Tai dabar ieškosim, aišku, adreso nelabai atsimenam. Bandom surasti ir pakeisti kempingą, ką buvom anksčiau numatę. Tai važiuodami iš karto keičiasi ir planai. Vis dar lekiam, dar patys save pagavom, kad iš Vokietijos važiuojam, tai mums vis dar greitai. Greit apsipirkti, greit nubėgti, greit viską. Ispanai taip lėtai juda, mėgaujas gyvenimo, mes dar to nemokam. Tai netgi kelioniai šiuo metu vis tik dar galva verda, kur važiuoti, ką pamatyti. Tai net planai keičiasi. Tikimės, kad Ispanijoje jau biškį greitį sumažysim, gyvenimo greitį. Rūkas po lietaus, viskas garuoja, šilta, 13 laipsnių temperatūra. Kokius mandarinas? Gal matai tokius mandarinus? Dabar mane maitin. Apelsinų dydžio su laputais. Jo, o kokie kaina buvo? Nepamenu, bet euras gal. Už kilogramą euras. Saldus. Jau ir saulutė išlindo, jau atšilo. Atsibodo vienam, tai jau prašosi ant keliukų. Kaip gerai šoko. Tai jau taisykis. Vakar visą naktį vienas gulėjo, net ant kelių neprašys. Gal šiek tiek nesveikavo. O šiandien jau prašosi ant kelių. Jau jaučiasi geriau. Važiuojam į pietus. Jau po truputį tas greitis lėtėja, saulutės daugiau. Ispanijoje taip žmonės ir gyvena. Niekur neskuba, mėgaujas gyvenimu. Tai kelio mums liko apie 200 km, tai nutarėm, esam buvę kempinge, tai kempingas prie jūros visai. Vienoj pusėje į miestelį galima pavaikščioti, pasivažinėti, gal greičiau pasivažinėti. Kitoj pusėje kaip ir parkas. Kalnai, paplūdimių galiai. Nutarėm geriau čia važiuoti, prie jūros pasidėsim, pasimėgausim. O kas dar Ispanijoje? Ispanijoje keliai geri, greitkeliai.
bet maksimalus greitis 120 km per valandą. Tai čia yra maksimalus leistinas greitis. Šiandien saugina, jei matosi po dešiniai alyvmedžiai. Matosi ko gero. Jie pardavinėja, jie tokiuose kaip vazonuose, ne vazonuose, kaip plėveliai su šaknim. Tai važiuojam Ispanijoje ir žiopsom, kas ką augina. Tai pradžioj čia būna alyvmedžiai, o to prie Valencijos mandarinai, apelsinai. Toliau dar žemiau šiltnamiai, Almerija. O matyti po vienai pusė ir kitoj pusė mokami keliai. Tai informaciją radau, kad 18 metais jau nėra mokamų kelių, nuimta. Nes anksčiau važiuodavom, laukdavom, kada Ispanijos susimokėt už mokamus kelius, irgi būdavo nepigu. Tai dabar, ką važiuojam, visiškai nemokami keliai, kaip Vokietijoje. Tai skaitėm, kad nuimti apkrovimą nuo aplinkinių miestelių miestų, nes mokamais keliais ko gero vengi, tai visiškai apmokestinimą nuėmė ir žmonės laisvai važiuoja kur nori. Tai apkrovimą nuėmė nuo apylinkių miestų, miestelių. Tai atvažiavom, susiradom, pergalvojom ir tikrai patenkinti likom. Kempingą sustojom. Kaina 35 € vienai dienai. Čia su elektra ko gero. Tai vieta tokia, atsistojom. Tai jūros kranto praktiškai. Elektra jau pasijungiau. Einu biškį kiemą parodysiu, biškį kempingą parodysiu. Reikia įsidėti kilimą, nes čia kaip molis. Nes šlapia. Tai šiek tiek. Štai. O tokia vieta. Akina saulės, senai saulės nematėm. O tokia vieta. Su šuniukais pasivaikščioti. Nu tikrai puikiai vieta. Plius 15. O, pušynė. Čia alyvuogė. Tokia pušynė vieta prie pat jūros. Mes jau čia antrą kartą atvažiavę. Didelė labai stovėjimo vieta. Kas su šunim būna, tai 10 € iš karto paima, o susimokėt, kai išvažiuosim, pažiūrės, kiek laiko būta, tai ir paskaičiuos. Kuo daugiau būni, tuo pigiau būna. Gerai, žemė tai tokia po lietaus molinga, reikia pasidėti kilimą, nes prisinešime duje purvo. Einam prie jūros, su šuniu pasivaikščiot. Labai kempingas puikioj vietoj. Tai praktiškai čia vasarą ir maudytis gali, visiškai prie pat jūros. Porą metų atgal mes čia buvom, tai čia ir vokiškai kalbėdavo, ispaniškai kas be kokia Ispanija. Bet vokiečių populiaru, nes čia vokiškai kalbėjo. Smėliukas. Čia yra 2 kempingai. Vienas šitas čia kemperių stovėjimo vieta, o miškelį čia ant kalno yra kitas brangus kempingas, ten nudistų daugiau, FKK, tai nudistams skirtas kempingas. Iš tikrųjų planavom
porą dienų, šiandien 2 naktis, bet labai puikia vieta ir kemperis labai puikioj vietoj pastatytas, stojom prie pat jūros, tiesiog pro langą žiūrai. Ir dabar stebėsim orą. Jeigu čia saulėta, šilta, okei, liekam čia ilgesnį laiką. Ir šventes švęsim, ir kalėdas ko gero. Jeigu čia debesuota bus ar atvės, tai tada žiūrėsim, kur šilčiau. Su kemperiu labai patogu, tu žiūrai oro prognozę, kur nėra lietaus, saulė šviečia, kur šilčiau, ten laisvai galim važiuoti. Čia toks puikus pasivaikščiojimas, tai praktiškai čia yra kempingas ant kalno, kur sakiau FKK, tai, nudistų, kiek suprantu. Net nežinau, dabar uždarytas, atidarytas. Tai čia netgi šitam paplūdimy irgi lentelės kabo, kad visas šitas parkas kaip ir nudistam skirtas, to kempingo kaip ir vieta. Bet vaikščiot visi gali. Tuo parku į kempingą galbūt ne, bet parką taip. O čia įvažiavimas. Tai pirmiausia užsiregistruoji. Parodysiu, dėl ko vadinasi. Mes vadinam su žąsim, nes vienintelis kempingas, kai tu įvažiuoji, tai pirmiausia atkreipi dėmesį į šią žąsis. Matosi? O, kaip kreksi jos. O, kaip susidomėjo. Po nešerti jų. O. Baltos, be gražios, nešert. O, tokis puikus kempingas. Mes šiek tiek toliau pasistatėm, nors buvo ir čia arčiau vieta, bet mes pasistatėm toliau, dažnai važinėjai, išvažiuoja čia. Eisim dar pasvaikščiosim su šuniu. Praktiškai žiūrau šiam kempinge, tai dauguma vokiečiai. Vokiškai čia iš mūsų regiono, vien vokiečiai. Pušinėlyje. Na, ar užlipsi? Lipgi tu tik tais, jam visur reikia pažymėti. Visur užsižymė, kur buvo, kur nebuvo. Čia apžvalgos aikštelė, einu pažiūrėsim į apžvalgos aikštelę. Šiek tiek aukščiau. Čia prisivažinėsim, prisivažinėsim. Čia yra ką veikti. Čia jau ir kalnais esu prilaipiojęs. Ir ganėtinai aukštai. Kokia puikia vieta. Pasižiūrėsim, ką mes čia dar galim pamatyti. Čia yra parduotuvėlė, supermerkado matau. Čia yra kavinukė. Praeisim tokį ratelį, pasižiūrėsim. Vadinasi kempingas Kala Dokues, ar kažkaip panašiai. Kemping pension, tai čia ko gero ir gyvent galima. Čia labai nepatogu būna nešvarų vandenį išsipilti. Labai sudėtinga didesnėm mašinom privažiuoti. Nes turi kažkur įvažiuoti, žiedė kažkur čia apsisukti, surasti. Dar mūsų nėra tokia didelė, bet su didesnėm tai jau problematiška. Nepaprasta. Aš šiek tiek parodysiu, kokius kempingas peisiu. Vietos tai pakanka. Visi daugiau prie jūros, o čia kas nori ramybė. Liuks, man patinka.
Aš čia vis ženkliukai parodyti su šunimis. Ir dabar įsižiūrėjau, tai parodyti šuniuką pririšti. Palaido negalima. Kad čia lakstytų. Laisvės jam čia negalima. Suprantama. Ne visi kempingai su šunimis priima. Šitas priima ir daug vietos. Tai čia daugiau populiariau vasarą, ko gero, po medžiais slėptis, pavėsių ieškoti. O žiemą visi traukia prie jūros, kur atviriau. Tokia vieta aukščiau palipėjęs. Aukščiau tai praktiškai nieko jau ir nėra žmonių. Šiandien planuosi daugiau nieko. Iš tikrųjų atvažiavom iki mūsų tikslo, iki pirmo tikslo, nežinau, kai bus su sekančiu, ko gero vis tiek kažkur pavažiuosim. Tai pasidėsim kieme, eisim prie jūros pasivaikščiot. Nupirkto vyno paragausim naujo, vaisių prisipirkę. Kas dar čia įdomu. Dar aš pasižiūrėsiu netoliese, kada čia būna turgus, nes turgus tai Ispanijoje labai įdomus. Jie gatvėse būna, tai pasidomėsiu internetu, kada čia būna, kokie miesteliai ir kelintą valandą prasideda. Su dviračiu visur čia praktiškai pasiekiama. Tai tas įdomu, pasižiūrėsiu, kur su dviračiu galiu važiuoti. Iš tikrųjų pėstute, čia kalnų nematau, į kalnus buvau pakėlęs, labai panorama gera. Tai manau, ir ten užvažiuosiu. Tai jau prisėdom jau kempinge. Labai gražus vaizdas, iš tikrųjų. Pasižiūrėjom orų prognozijas, tai visą savaitę temperatūra bus čia 11, 12, 13 laipsnių. Saulutės nebus labai daug. Šiek tiek tiktais ir lietaus. Tai kiek mes čia pabūsim? Man 3-4 naktis maksimum, ko gero. Daugiau nebūsim. Daugiau kaip 4 tai tikrai. Pažiūrėsim, nuo 2 iki 4 kažkur tai. Apvažinėsim dviračių, pabūsim ir ko gero važiuosim link pietų. Vieta tai aišku labai faina, čia va prie pačios visai jūros, bet pažiūrėsim, dar kažką pamatyti noris. Tai, o ten 15-16 laipsnių ir saulėta. Tai iš tikrųjų dar kokius 500 km, manyčiau, reikėtų pavažiuoti. Iki Almerijos. Nes trauka Andalūzijoje visada išlikos. Mes ten gyvenom, mes ten dirbom. Pažįstamos vietos. Pažįstami ten likę. Pažįstami. Ir miesteliai tie pažįstami. Tai važiuosim, pabūsim čionais. Saulė ten. Saulė, šilčiau. Tai va. Per tik nešalta durys darytos. Sėdim dabar. Vynelį vieną nusipirkom. Tokį skanaujam, televizorių žiūrom. Kitokį. Šiam vakaras Prisiragausiu tu čia šiandien. Visokių prisipirkom, vienokio, antrokio. Skanumėlių visokių dešrų. Visokiausių. Skanumynų. Smaguriaujam. Reikia šiek tiek nuo kelionės pasiilsėti. Po darbų sėdom iš karto į mašiną. Dar vis žinok tas lėkimas galvoju. Dar niekaip negali kažkokio tai stopo įjungti. Iš mašinos dar aš į parduotuvę išlipau, tai dar siubavo. Vaikščiau po parduotuvę, dar siubavau aš nuo to viso važiavimo. Aš irgi valgį darau greitai, bet čia viską greitai, va tą greitai nesitrukdyk. Dar tas tokis lėkimas, kad viską kuo greičiau, o kad atostogus kažkaip jau dar neįsivažiuoju. Tai va, pabūsim. Rytoj dviračius nusimsiu. Važiuosiu. Gero jau eisiu pasivaikščiot prie jūros, iš lėto, rytoj su šuniuku. Ko gero tada jau pajausiu, kad kažkaip tai.